Sveiki! Šiandien kartosime skaičių numeraciją, atliksime lygių dešimčių sudėties ir atimties iki šimto veiksmus. Pirmoji užduotis nesudėtinga. Gali ją atlikti žodžiu, gali atlikti raštu. Pradžioje skaičiuojame tik vienetus, o po to jau skaičiuojame apvalias dešimtis. Antroje užduotyje tau reikės pavartyti vadovėlį, pratybų sąsiuvinį, paprastą sąsiuvinuką ir atsakyti į klausimus. Trečioji užduotis. Knyga turi 96 puslapius. Gintarė pirmą dieną perskaitė 6 puslapius, antrą 30. Kiek puslapių jai dar reikia perskaityti? Knyga turi 96 puslapius. Gintarė perskaitė 6 ir 30 puslapių. Kiek jai dar reikia perskaityti? Pagalvok ir išspręsk uždavinį. Ketvirtoji užduotis mano manimu yra sunki. Reikia sužinoti nežinomą A-teminį ir nežinomą antrąjį dėmenį. Pasiaiškinkime plačiau. Primenu atimties veiksmo komponentus. Turinys, ateminys, skirtumas. Kada norime sužinoti nežinomą ateminį, iš turinio atimame skirtumą ir sužinosime nežinomą ateminį. Taigi 50 minus 20 lygu 30. Lygiai taip pat ir čia. Šimtas, neaišku, kiek reikia atimti, turi būti lygu 40. Iš šimto atimu 40 lygu 60. Taigi 100 minus 60 lygu 40. O dabar surasime nežinomą antrąjį dėmenį. Pirmas dėmuo, antras dėmuo ir suma. Kaip sužinoti nežinomą antrąjį dėmenį? Iš sumos atimu pirmą dėmenį ir sužinosiu, koks bus antrasis dėmuo. 70 plus 30 lygu 100. Taigi dabar savarankiškai išspręsk šią užduotį. Penktoji ir šeštoji užduotis, joms yra reikalingas štai šis žemiau pateiktas piešinys. A užduotis. Perskaitykite pateiktos skaičių lentelės penktą eilutę. Kur yra eilutės? Eilutės yra štai čia. Na, o penktoji mūsų eilutė būtų štai šioji eilutė. Perskaityk pateiktos skaičių lentelės penktą eilutę. Parašykite iš eilės tos lentelės penkto stulpelio skaičius. Na, o stulpeliai tai yra žemyn parašyti skaičiai. Raskime penktą stulpelį. Va štai. Parašyk gražiai penkto stulpelio skaičius. Na, o dabar su draugu galėsi pažaisti žaidimą.
kas greičiau pasieks 100. Paeiliui meskite žaidimo kaulelį ir pastumkite savo bokštelį pirmin per tiek langelių, kiek taškų matote kaulelio viršuje. Taigi sėkmės žaidžiant žaidimą, atlik pratybų užduotis. Sėkmės!